Sveiki. Čia atvira Lietuvos universitetų žinių lyga lyderiai. 14 komandų kaunasi dėl pagrindinio prizo, kaip ir kiekvieną sezoną, dėl krištolinės piramidės. Šiandien susitinka praėjusį kartą dvi pergalės išplėšusi ISM komandą. Ir jai iššūkį metą Lietuvos sveikatos mokslo universiteto komanda. Labas vakaras. Esu Petras Petkevičius, 4 kurso medicinos LSMU studentas, šokų vyrų šokių grupė Estrogenai. Sveiki, esu Kastytis Šmigelskas, LSMU lektorius, dirbu sveikatos psichologijos katedroje. Mėgstu daugą, ypač pergalės. Sveiki, esu Kirilas Zimarinas, Lietuvos sveikatos mokslo universiteto komandos kapitonas. Esu radiologijos klinikos pirmų metų rezidentas. Sveiki, esu Algirdas Rudys, studijuoju Lietuvos sveikatos mokslo universitete mediciną. Laisvalaikiu domiuosi sportu, muzika, literatūra. Močiute, linkėjimai. Sveiki, esu Artūras Jacinavičius, Lietuvos sveikatos mokslo universiteto medicinos pirmakursis. Sveiki, esu Algirdas Ivanavičius, ISM universiteto ekonomikos ir politikos 3 kurso studentas. Nemėgstu vegetarų. Sveiki, esu Milda Vaičiūnaitė, studijuoju ISM universitete, tarptautinį verslą ir komunikacijas anglų kalba. Norėčiau perduoti linkėjimus savo dviem didžiausiam fanėm, tai močiutei Nijolė ir močiutei Aldonai. Sveiki, esu Povilas Kripas, ISM komandos kapitonas. Laisvalaikiu žaidžiu šachmatai, savo vietoj dar turiu renkuosi mėtomus peilius. Labas vakaras, esu Erika Kabečiūtė, ISM universiteto ekonomikos 3 kurso studentė. Nežaidžiu nei šachmatais, nei dartais. Sveiki, esu Rimgaudas Tundžia, ISM pirmojo kurso ekonomikos ir politikos studentas. Esu radikalus Vilniaus Lietuvos ryto krepšinio komandos fanas. Deja, šį sezoną jiems nesiseka. Tai ką, pradedame. Ir tema renkasi iki šiol. Laimėjusieji, taip, ISM komanda, prašom. Profesoriau, mes renkamės iš eilės, renkamės temą data. Paveiksliukas turėtų būti. Štai. C, C, D, I, I, J, L, L, M, U, V, V, X, X, Y. Šią datą kasmet švenčia per 300 milijonų žmonių. Įrašyta lentelėje ir vienoje, ko gero, visiems matytojo skulptūroje. Iš šių raidžių užrašykite datą. Minutė. Y nėra. Čia data švenčia, jį rašyta lentelė ir vienoje, ko gero, visiems matytojo skulptūroje. Tai galvojam dabar. Skulptūra. Šių raidžių užrašykite datą. Kažkai galėtų būti JAV, ką nors. Palauk, U, V, X, Y raidės, kur yra, kur gali būti šitas raidės. O negali būti, kad čia yra tiesiog šiaip lotiniškos raidės, o kitos iš jų reiškia kažkokį kažkokią datą. Kažkokia data. Turbūt dalis žodžio. Ir dalis žodžio ir dalis skaitmens. Mhm. Gali būti Romai, kažkur Kolizijai, kodėl 300 milijonų žmonių. Gerai, klausykit, išsirašom raidės dabar, kurios nėra, jau nespėjom. Nespėjom, 300 milijonų žmonių, kur yra? Kas mes švenčia? Kokioje lentelėje gali būti įrašyta? Kolizijai, Mekam, nežinau, nebus ten... Mahometas ateimas į Meką kažkas tokio 6-2-2. Kodėl bus tokie skulptūra? Kodėl lotyniškai tada? Ką bus akmuo? Gerai. Datą reikia užrašyti iš šūraidžių klausimas ir iš šūraidžių užrašyti tą datą. Minutė praėjo. Povilai, prašom. Pirkit minutę. Mums reikia dabar iš šūraidžių užrašyti datą ar pasakyti, kokia tai yra data tiesiog? Na, pasakykite bent jau. Tai būtų... Ir po to bandykime rašyti. 622 metai. Čia reikia iš kartų imti rašyti. Tai regis yra susijęs su musulmonais. Taip. Susijęs su Mahometo. Kodėl nuo kada islamas rašo lotyniškai, lyg tai čia yra tokie daiktai, tai dar nežinau, ne? Arabai kaip tik mums atnešė kitokius skaičius. Nepriimumė Povilai atsakymo. Ir į du taškus pretenduoja sveikatos mokslo universitetas. Mūsų versija iš tikrųjų labai smarkiai nėra pagrįsta, bet žiūrėdami į 300 milijonų gyventojų, mes pagalvojom apie Ameriką. Ir žymiausia jos skulptūra ir data turbūt būtų susijusi 1776 Liepos 4.
taip nepasitikinčiai ir taip genialiai paprastai atsakė sveikatos mokslų universiteto komanda. Dviem taškais į priekį įsiveržė sveikatos mokslai. Jie renkasi temą. Mes renkamės antrą temą iš eilės – higieną. Pagal jūsų veiklos prigimtį. Teisingai. Šiandien noriu pasakyti, kad klausimo autoriai yra Monika Vaišvilaitė, jai dėkingi. Ir iškart sakome, kad pusės metų prenumerata iliustruota istorija. Ketvirtas numeris čia yra mano rankose, kur skirtas yra Martinui Liuteriui. Labai reikšmingai asmenybei Europos istorijai supurčiusiai, bent jau religinė ar bažnytinė istorija. Sveikinam Moniką Vaišvilaitę. Dėkingi. Jos klausimas skamba taip. Pamatysim vaizdelį ir nuotraukoje yra pavaizduotas daiktas, kuris naudojamas ir šiais laikais. Kiekvienas iš mūsų tikrai bent kartą esame naudoję higienos sumetimais. Kas tai per daiktas? Kaip? Išverti kažką. Tai gali būti, čia turi būti nedidelis daiktas. Smulkus. Čia negali būti, kad ausim pradurį. Kaip? Ausim pradurį, tu spiram. Koks negrįžiu? Ausim pradurį, higienos. Bet taip iš vienos pusės tarsi kaip peilis, iš kitos šaukštas kažkoks, aš bent jau matau. Tai va. Nuo ko? Piratai tikėdavo, kad visi vyriauskarus piratai, likas aš gėdavo, bet čia mažai tikėtumė. Bet žiūrėk, tu matai, kad man tai kaip šaukštas atrodo iš vienos pusės. Mes kiekvienas esame naudoję higienos metimais. Higienos. Čia negali vis dantų krapštukas elementarius būti? Nu, vat, turbūt taip ir reikia bandyti. Kokie dar variantai? Tokio populiarus, nes turėtų būti tikrai populiarus, nes jau markiai. O auskaras tikrai ne kiekvienas. Auskaras ne kiekvienas. Laikas. Mes manom, kad šis pavaizduotas daiktas, jo atitikmuo dabartiniais laikais būtų dantų krapštukas. Viskas būtų gerai, aišku, jeigu būtumėt pridūrę žodį sidabrinis. Bet priimamas jūs atsakymas, sveikinam. O, metkė. Taip, tema renkasi į SM komandą. Profesoriau, mes renkamės tema posakis. Tęsim pasirinkimą iš eilės. Šis posakis prigijo 15-17 amžiuose, kai Europos universitetuose per pirmakursių apeigas, fuksų krikštyną dabar greitame sakyti, reikėdavo iš gyvulių padaryti žmonės. Koks tai posakis? Galvojama. Ką turi padaryti su fuksais? Pakrikštyti. Nu, tai pakrikštyti vienas variantas, o koks dar yra galvojama. Posakio reikia. Iš bežonės padaryti žmonės. Ne. Dar kažkas iš gyvulių padaryti. Nu, tai tokį turim. Žmogus. Pakrikštyti. Iš gyvulių ūkštą. O gali būti kažkokia bestiarija? Ne. Ne, posakės. Tai gerai, 15-17 amžius. Rast per adastrą. Per kančias ir žvaigždės. Koks nors pakirpti sparnus, koks nors, pavyzdžiui, iš gyvulių. O kaip galima iš gyvulių padaryti žmonės? Kokiu būdu iš gyvulių yra padaryti? Nu tai va, krikštynų apėgos yra skausmingos. Aš tai sakau šitą per asparą dastrą. Per kančias iš žvaigždės? Nelabai. Čia ne tas. Dar per anksti 15-17 amžius. Laikas. Aš bandysiu prisimti atsakomybę ir mes manome, kad tai yra posakis per asperą adastrą, per kančias iš žvaigždės. Ir taip iš gyvulių padarome žmonės. Gyvuliai iš kančių sulipa iš žvaigždės. Nu kažkaip per daug poetiškas yra tas per asperą adastrą. Paskui pasakysiu komplimentą, jūs vienu metu klaidžiuojate. Visai neblogai. Bet dabar turiu duoti šansą sveikatos mokslams. Į du taškus. Mūsų versija yra vienintelė. Tai lotyniškas pasakymas studiosus sine studio sus, kas reiškia studentas be studijų kiaulė.
savo. Keulė. Tai pažodžiui, sus latiniškai. Na, suprantu. Dar nepriimu atsakymą. Nes posakys labai konkrečiai sako, ką reikia padaryti su fuksu. Aplaužyti ragus. Tai ir yra bestijos padarymas žmogumi. Nepriimu ne vienos komandos atsakymo. Rezultatas lieka toks pat. Taip, ir liko viena tema. Taip, ir rodom klausimą. Tai nėra automobilių prietaisų skydelis. Gerai sužiūrėję, jūs galite pasakyti, ką jis rodo. Minutė. Man tai atrodo, kad čia elementarus kazino aparatas. Negali būti koks nors. Ar gal ir gali būti, pavyzdžiui, lėktuvo? Kad aš neįsarčiau. Gerai, gerai. Bet taip, pažiūrėk, ar negali čia būti kazino aparatas mašimo? Iš pačios jau formos sukirtin, kur skaičiukai sukasi. Man skuo atrodo panašus kazino aparatą. Matėjai tokį? Aš nemačiau, bet man kažkaip pirmąją mintis tokia. Žinai, tie, kur sukasi, visokias keičiasi, ten būna vaisai, dar kas nors. Jo, bet ką tos rodiklės reiškia? Ai, ką jis rodo? Nu, ką jis dėjo? Tai čia laikrodis tiesiog. Tai kas? Bet čia laikrodis, ne laikrodis, tai ten tiesiog. Jo, 12, žiūrėk, pati skalė. Jo, ir prasidėdomis kodės. Laukiam. Mes manom, kad šitas prietaisas rodo laiką. Ir jeigu tiksliau, tai čia būtų be 15 beveik 2. Be 15 2. Ir iš kur jūs tą matote? Iš laiko. Viršutinė skalė rodo valandas, o pačioj minutės. Na ir ką, norėjau kabinėtis, aišku. Bet nėra dėl ko. Tai laikrodis. O, metkė. Nu, kažkaip netikėtai sveikatos mokslai įsiveržė į priekį. Geriau klausimai krenta, sakykime. Povilai, sutelkit komandą. Teks. Aš būsiu čia blogai išpranešavęs jums. Antrasis turas. Jesam užduoda klausimą. Kokia profesija taisėjo? Ką tu iš muzikos žinai, ką rodo va tas? Yra kažkas pirantiško prie gitarų. Čia yra karibų, ne čia ramiai vandenyno. Bet nelabai aiškus, kokios salos. Ką mes turim jau? Kokia profesija sieja? Jo, apie kokias salos? Kažkas ramiai vandenyno. Čia yra pirantiško. Viskas, einu. Laikas. Neturim varianto. Spėjam. Manom, kad tai yra keliautojas. Keliautojo profesija. Keliautojas yra profesija? Ekspeditorius, tarkim. Ekspeditorius. Tak, logistas ekspeditorius. Mhm. Logistas ekspeditorius. Iš ko čia taip galėtumėm? Bet vieną argumentėlį pasakykit. Piratą matom, kurie keliaudavo. Tai piratai yra ekspeditoriai. Paukščiai migruoja. Ai, nu, keliauja. Keliauja. Ne profesija, sakiau. Ekspeditoriai. Na gerai, su tokia atsidusęs priemonės jau beveik įtariu, ką, kaip komentuosi ISM komandą. Tai įvardinkime, ką matome paveikslėlius. Maršalo salos, grandinė, C mažoras, pulkas, kapitonas Jackas Sparrow. Tai Algirdas gali pasakyti, kuris sugalvoja šitą klausimą, kokia tai yra profesija.
karininkų laipsniai. Aišku, klasingas klausimas, nes iš tos grandinės, sugalvoju, kad čia grandinis pakeitus giminė, tai sudėtinga. Na, bet ką darysi? Dar sik pasitvirtina, kad studentų klausimai yra, sakyčiau, klastingi ir blogesni negu mūsų. Nieko nepadarysi. Atsilygink tuo pačiu. Jūsų klausimas. Dabar, kai smeiks vėl. Pasakojama, kad kartą Niujorke praeivis sustabdė žymus smuikininką Jašą Haifetsą ir paklausė, kaip patekti į garsiją Carnegie Hall. Ką jam atsakė smuikininkas? Minutė. Kas? Ne, aš tai skaičiau, Sernai paskui muziką, kaip nors. Sernai paskui muziką, negali būti. Negali būti. O kas yra Carnegie Hall? Carnegie Hall yra koncertų salė. Ne? Nu, tai tikriausiai sako, eik paskui mane. Arba nusipirk biletą. O, būtų gražus visai variantas. Kaip patekti? Nusipirk biletą. Eik pro duris. Tai čia daug galima. Bet jis netyčia jį sustabdė visiškai. Jis sustabdė tiesiog kaip praeivį gatvėje. Ir paklausė, kaip patekti? Sek paskui mane, arba... Sek paskui mane. Arba... Sek paskui muziką. Sek paskui muziką, bet toks labai... Sek paskui muziką yra labai jūs slidu. Aš sakyčiau, va tas nusipirk biletą, jis toks, nu... Žinai. Nusipirk biletą. Bet jis nepasako, kaip patekti, tiesiog... Bet tada be lanką galėjo sutikti. Ne jo, nes jam reikia... Jis paklausė krypties. Kaip patekti, kaip nueiti. Nebūtinai, čia gal yra tas užsleptas kabliukas. Vėl aš pasimsiu atsakomybę ir atsakysiu tokį patį tiesmukiausią atsakymą. Smuikininkas jam atsakė, nusipirk biletą. Nusipirk biletą. Deja, bet teisingas atsakymas... Balant sekundę. O kas yra Jaša Haifetsas, žinom? Smuikininkas. Iš kur toks? Litvakų, jis yra lietuvių kilmė. Vilnietis. Iš Lietuvos kilmė. Vilnietis, nusipirk biletą. Nu, galėtų, aišku, sakyti. Dabar vis taigi neprisiminsiu, kiek čia būta jo... giminėjai prekybininkų, bet ne Jašas Haifetso stiliui turėtų tai būti, Povėlai, sutikti. Komentuokit. Praktikuokitės. Repetuokit. Gerai, klausim. Mes norime atlikti keitimą. Komandos narius Algirdą ir Artūrą keičia Mindaugas ir Martynas. Sveiki, esu Mindaugas. Lietuvos sveikatos mokslo universitete studijuoju mediciną. Šiandien paskelbtų egzamino rezultatų dar nepažiūrėjau. Sveiki, esu Martynas Kasparaitis, 5. kurso farmacininkas. Laisvalaikiu domiuosi sportu, muzika bei menais. Taip, tęsime mūsų žaidimą. Trečiasis turas, 4 klausimai, kurie reikalauja staigaus atsakymo. Rezultatas labai intriguojantis. Tiesiog komandai reikia 4 atsakymuose įgyti bent po 3 taškus. Ir pradedam. Pirmasis. Koks tai skaičius? Susideda iš 2 skaitmenų. Antrasis teiginys. Norint užrašyti raidėmis, jų prireiks 20. Trečiasis teiginys. Nelyginis. Taip atrodo užrašytas brūkšniniu kodu, o taip QR kodu. Tai gana dažnai pasitaikantis derinys prekių kainos etiketėse. Apvertė. Mes galvom, kad tas skaičius yra 99. Skaitmenų suma lygiai 18. Taip. Taip, tai 99. Intriga dar didėja. Jūs aišku puikiai žinote, kad žmogus, kas šis žmogus klausimas, kuris gimė 1873 metais Pantadvaryje Jurbarko rajone, o mirė 1944 metais Paryžiuje. Smukininkas, rašytojas. Kultūros veikėjas kažkas. Taip. Antrasis teiginys. Maskvos universitete studijavo gamtos mokslus, bet į istoriją įėjo savo darbais ne tiksliųjų mokslų, o humanitarinėje srityje. Falsai. Tu žinai? Aš nežinau. Nu, sakyk. Vytautas Landsbergis Žemkalnis? Ne. Landsbergis Žemkalnis, kad būtų miręs Paryžiuje 44-aisiais. Grįžiuosi į sveikatos mokslus tada jau. Reiškia 20 amžiaus pradžios rusų literatūrinio gyvenimo figūra.
Pirmieji eilėraščiai rusų kalba paskelbti dar 1899-aisiais. Darė didelį įtaką lietuvių poetams simbolistams – Sruogai, Mykolaičiui, Putinui, Kiršai. Taip. Bandom, gal tai Jurgis Baltrušaitis? Kuris gyvenim pabaigojame rašyti lietuviškai. Garsiausia knygų lietuvių kalba į lėrašių reikinys Ašro Vaigas. Taip, tai Jurgis Baltrušaitis. O, metkė. Trys taškai sveikatos mokslo. Štai čia buvo lemtinga, mėlėje. Jums lieka tik paguoda. Kas sieja šias poras? Pirmoji – Pertas Australija ir Bermuda. Antroji pora – Pekinas, Kinija, Buenos Aires, Argentina. Tai šie miestai yra vienas kito antipodai. Jie yra visiškai priešingose žemės rutulio pusėse. Bet ne. O gal. Antipodai. Šarm, aš šeikas. Rapaiti. Egiptas, Prancūzų Polinezija. Bogota, Kolumbija, Džakartinaris. Taip tai antipodai. Keturi taškai. Jasen komandai. Na va, bent šiaip taip. Taip, taip. Ir ketvirtasis. Koks šios kompanijos pavadinimas? Jos darbuotojai yra gavę 6 Nobelio premijas ir 5 Tiuringo premijas. Šių metų duomenimis tai antra pagal darbuotojų skaičių Jungtinių Amerikos valstijų kompanija. Virš 400 tūkstančių darbuotojų. Bet matai, čia praeitį galėjo būti. Įkurta 1911-aisis sujungus tris įmonės, kurias gamino verslo įrangą, skirtą duomenims apdoroti. International Business Machines, IBM. IBM'as. Trys taškai. Gauja ICM. Ir štai ICM'o komanda paskutiniais dviem atsakymais parodė savo klasę, bet jos šis iki neužteko. Dėl to kviečiu Sveikatos mokslo universiteto komandos kapitoną. Lygių sėkmės, Povilai, sveikini priešininkus. Sveikinu, dėkui gražiai buvo. Ir su liūdėsiu palydim jūs. Pradedam antrąją šio vakaro dvikovą, kur netikėtai prieš ISM komandą laimėjusi Lietuvos sveikatos mokslo universiteto komandą sustinka su ISM komandą pakeitusiais Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto komandą. Sveiki, aš esu Gintarė Plevokaitė, trečiojo kurso tspmi studentė. Mėgstu biologiją ir teatrą. Labas vakaras, esu Justė Dakauskaitė, trečio kurso politikos mokslo studentė. Rašau mokslinį darbą apie protmušius. Labą dieną, aš esu Vautas Pamai komandos kapitonas, šiuo metu rašau disertaciją ir labai mėgstu obolius. Labas, aš Tomas ir manau, kad tobula iškalba nėra būtina sąlyga pasirodyti televizijoje. Sveiki, aš esu Antanas Urmanas, tspmi Pamai ketvirta kursis, mėgstu Tolkieno literatūrą ir morkas. Pradam. Temas renkasi nugalėtojai. Mes renkame antrąją temą iliustracijos. Pamatysim vaizdelius. Tai kelios iliustracijos iš 1657 metais išleistos Čeko Jano Amoso Komenskio knygos Orbis Sensualium Pictus. Nu, pasaulis paveiksluose taip verčiama. Vienu aspektu šį autorių galėtų lyginti su Gutenbergu arba Mažvydu. Kokiu? Bet kaip kiti tada siejasi? Ai, bet čia žiūrėti, kažkoks būdus žiedžia. Kulinarijos. Kulinarijos? Vieną kartą buvo klausimas apie tai, kad ten būtent receptai. Nes kulinarijos galbūt patarėjimai. Taip, žiūrėk, bet kodėl čia man tai atrodo, kad būdus kažkoks žiedžia. Būdus, lėdo čia virtuvė.
bet sumažintų būtent. O negali būti koks nors paprasčiausiai kalendorius? Mums nereikia. Toks, kur būna su visais patarimais. Mums reikia kokio aspektų siejas. Orbis sensualim piktus. Tai vat. Pasaulis pareikštas pazino mašiną, mažas pirmas išleidęs iš knygą. O gal bus pirmas žurnalas? Gal pirmas kalendorius. A, knyga. Kalendorius pirmas, gal. Kas va čia, tai yra? Čia kažkai gyvų enciklopedija pirmoji, galbūt? Pirma išleista iliustruota knyga, nes Gutenbergas yra atspaudimo mašina. Mažinas buvo pirmas išleidęs viršą knygą. Pirma iliustruota knyga? Mano manimo. Bet... Iliustracijos, ne? Iliustracijos, tai. Pirmoji iliustruota knyga. Gali būti. Kadangi paveiksluose, tai gali būti akcentu. Ir metai nėra. Bandom. Gerai, aš sakysiu. Ja. Taip, kapitone, laukiam. Taigi mes manome, kad tai yra pirmoji iliustruota knyga. Na, turbūt ir Skorinos knyga, kuri buvo 150 metų anksčiau Vilniuje. Jau turėjo iliustracijų, jau nekalbu apie 15 centros pusės, kai kurias knygas. Pamatyt keturis paveiksliukus ir nusprendėt. Nepriimu. Į du taškus turi šansą tas PMI komanda. Tai mes manom, kad tai yra pirmoji spausdinta knyga su paveikslėliais, ta prasme. Pirmoji knyga spausdintų būdų, ta prasme, serijinių išleista, kurioje buvo paveikslėliai. Aš jau juos subariau tais pačiais argumentais. Jūs kartuojate tą patį man. Nepriimu. Nu, kad... Tai nebuvo labai obvious. Poligrafinių būdų paveikslų būtų žymiai aukščiau, jau žemėlapiai spausdinami. Mėlyje atlasai. O kas esat giliai, kas buvo toks Amosas Komenskis? Nieks nesat girdėję, gėda pelėda. Pedagogas, tai yra pirmoji knyga specialiai sukurta vaikams. Iliustracijos turi tiesioginį, didaktinį arba pažinliatsą. Nepriimam ne vieno atsakymo. Taip, tema renkasi, tas pamyna komanda. Asociacijos. Tai renkamės asociacijas. Klausimo autorė, Jūratė Čepienė. Ir vėl rodau iliustruotą istoriją su Martinu Liuteriu, didžiuoju maištininku sukrėtusiu Europą. Su gražiais paveikslėliais, tiesiogiai primenantiems mums ir Lietuvos istoriją, liuteroniškąją, su Tauragė. Taip. Na štai, pusės metų prizas atitenka Jūratė Čepienė, dėkingijai. O klausimas skamba taip. Už keli vaizdeliai, su kuria metų diena tai susiję? Tomas Valančiūnas. Čia numeris kolona, taip prasme, Jonas Valančiūnas. Kada Valančiūnas? Nežinau, taip prasme, kokia ten savivaldybė yra per vidurį? Kadainį prie Valančiūnas. 24 Jonas. O prie ko čia Tomas yra? Galim būti. Joninė kolona, bus Joninės, mano mažo. Jonas, taip. Kuris nori atsakyti? 24. Taip. Kas nori atsakyti, nedarė nori? Ne, nori. Pasakyti. Kodėl? Atsakyti. Taip, žemė 24. Taip. Ir sakyk, kad Joninės. Jo. Laikas sutaupyt norėtume. Jau, prašom. Tai mes manome, kad šita data yra birželio 24 diena, tai yra Joninės. Tik pažiūrėti Valančiūnui, nusprendė, kad Joninės. Nu, taip, daug mažas. Gražus vyras. Jonava, Joninės. Ar ten Jonava pamatėt? Taip. O, lėlė, galvoju, kad tik tai Kauną galite matyti. Na, gerai. Joninės. O ta kolona kodėl? Joninė. Joninė. Matot, kokios mar pas mane už nugaros? Korintis. Nu jau Korintis. Žiūriu dabar į sveikatos mokslus ir neturiu ką pasiūlyti. Taip, tai Joninė. Ar Joninė? 5 taškai. Tema renkasi. Sveikatos mokslai. Mes renkamės temą žadintuvas. Šis žadintuvas veikia išties efektyviai. Laiku nesikėlęs miegalius iš savo sąskaitos iškart netenka tam tikros sumos.
Labdaros adresatas nustatomas iš anketos, kurią užpildo klientas. Atsako į klausimus apie savo pažiūras, mėgstamus ir nekenčiamus dalykus. Kaip nustatoma, kam bus skiriama labdara? Minutė. Ai, ką to prasme atvirkščiai? Ką nemėgsta? Tas, kuris ką tą mėgsta, ko labiausiai nemėgsta? Ko nekenčia? Logiška. O kokį tu variantą tu kažką mačiau ten? Žalgiriečiai, pavyzdžiui, nesuspėjo į Lietuvos rytį. Nu, taip, logiška. O kokią dar, Martynai, kažką ten galvoji? Tai čia bairinis klausimas. Dar vieną pinigus pats. Nemanau, kad tiesiog vaikų. Kas dar gali? Taip, užpildo du dalykus ir tas, ką tu mėgsti. Priešingai. Nes ypač veikia išties efektyviai. Kad tu atsikeli anksčiau, kad tik neįtikėtų. Nu, nes tu nemėgsti Lietuvos ryto, pavyzdžiui. Taip, pakelės. Priešingybė, opa, opa. Teisingai. Opa, pozitas, kaip sakant. Tu nori specialiai atsikelt, kad tik nereikėtų pinigų. Tai gerai. Pasakys. Išsivystė tos opozitas. Laikas. Taigi mes nutarėm, kad labdara skiriama tiem, ar asmenim, ar įstaigam, ar kažkam kitam, ko adresatas labiausiai nekenčia, kas prieštarauja jo pažiūrom, ir tai, kas yra priešinga jo mėgstamiem dalykam. Priešinga jo interesams. Tai skiriama tiem. Užpildytą anketą. Institucijai. Šis žadintuvas, jo siekiama negali sukelti kuo didesnį konfliktą. Pramėgojo žmogus parėmė savo priešą, vegetaras mėsos pramonė ir atvirkščiai. Mėsininkas sutrėjo kovotojus už gyvūnų teisę. Sveikinam sveikatos mokslų komandą. Gerai, na ir lieka. Ties pamį komandai. Žurnalas. 1934 metais legendinis Lietuvos šachmatininkas Vladas Mikėnas. Leido žurnalo, kuriame buvo prašomi šachmatai ir kitas žaidimas. Apie kitą žaidimą rašė Antano Smetonos sūnus Julius. Pabaigite šio žurnalo pavadinimą. Šachmatai ir... Minutė. Ne šaškės, ta prasme, kas dar gali būti toliau dvies minčias gal? Boksas. Kas? Boksas, kodėl boksas? Bet tai ten yra tas, yra jo. Ir kur žaidžia šachmatas ir boksą. Man patinka tavo mąstymas šito dalyko, bet tiek yra šansas. Nes dar yra, nu, iš tų sportinių bridžios, pavyzdžiui, yra labai irgi be galo mąstymas. Bridžios, ir prasme, dar tai... Bet jis metoda, kad nors galim Aš žinau, kad sportuojant į polį, kad apie viską, kas yra sportas. Boksas visiškai brokalus, o šachmatus reikia daug mąstyti, ta prasme. Nu, šiaip gali būti, čia man tai make sense iš viso. Bet tarpukrą boksą, kas nors ką nors yra girdės, apskritai pas mus ne visai. Aš ne Lietuvoj, nežinau. Tiesa pasakys, yra apie šachmatus, nes girdės. Laikas? Tu šitas tada tau. Tau ne? Mes malam, kad tai turbūt žurnalo pavadinimas būtų šachmatai ir boksas. Labai giminingo sporto šakos. Taip, visiškai antipodai. Ai, antipodų principai. Jo, išgirdau kažkur šitą žodį. Antano Smetonos sūnus Julius labai apie boksą, kad nors išmanė. Turbūt. Nepriimu, mėlėjai. Šansas. Mes bandysim spėti, kad šio žurnalo pavadinimas buvo šachmatai ir kvadratai. O kas tai? Kas čia per žaidimas? Šachmatai yra toks žaidimas kvadratas. Ai, kur kamulį mėtume, taip? Nu, irgi labai gimininga. Rei, nei taip, nei taip. Antanas Smetona, humanitarinis pakarypo žmogus ir sūnus buvo toks. Jis buvo geras bridžio žaidėjas. Žurnalas vadinasi šachmatai ir bridžas. Jis ir sakė, ir sakė. Nepriimu ne vienas komandos atsakymo. Ir pirmą turą baigėme lygių rezultato. Namų darbai. Prieš pradėdami antrą turą norėtume pakeisti Petrą ir Mindaugą į Artūrą ir Algirdą. Namų darbai, sveikatos mokslai, užduoda savo klausimą. Prašom. Tai tiesiog paprastas klausimas, kas sieja šios paveiksliukus. Aš tai nedažiūriu.
Paukščiai, ciklonas, bambukas. Kas čia? Bambukas. Tornadas. Aš nematau paštą. Bambukas. O kas čia? Austrija, ne čia. Ne, Austrija, kažkas rogas ženklas, suprasme, Austrija, tornadas. Čia yra Paulius su rogais. Kas? Paulius su rogais, mama, tai kokia. Ai, jūs ženklas, vos Austrijos, herbas, snaigė. Čia bus kažkas. Snaigė, sniegė, na, ne. Vos ne kažkas. Jo, dabar reikia greičiau bambukas. Ten yra, taip, Paulius. Bulius. Jautis, ei, kokie nors atėko ženklai, ne, ne. Ne, ne, ne. O dieve, herbas. Ne metų laikai. Garsiai vardinam. Tornadas. Angliškai dabar vardinam, nes lietuviškai. Tornado. O ten kas aš? Paukštų. Ten bambukas. Arba čia gali būti herbas. O kas bambukas? Čia nėra Austrijos herbas. Tai Austrijos herbas. Laikas. Ten bulius, ta prasme. Panašus gyvulys. Tik tai, kad čia yra, žiūrėkit, kokiam kontekste pavaizduotas. Plaukioja šiek tiek. Mes, kadangi atsakymo tokio kaip ir nelabai turim, galvojam, kad tai yra žemynai. Mes, kadangi atsakymo tokio kaip ir nelabai turim, galvojam, kad tai yra žemynai. Žemynai. O kur jūs matot buliau žemyną, kaip jūs patys pasakėte? Nu, Europą. Gal Europą? Europa yra buliaus žemynas. Graikų mituose. Aha, graikų mituose ant buliaus Europa buvo pagrobta. Bet ji ne jį pati bulius. Nu, tai čia labai simbolis. Žiūrėkit, ne? Jų vaikas. Komentuojat. Taigi reikėjo paprasčiausiai įvardinti, ką mato. Tai yra kregždutė, snaigė, viesulas, tauras, šilelis ir ereliukas. Tai yra prekės ženklai. Tarybų sąjungos laikais buvo garsus Lietuvoje. Dviračiai, ereliukai, kregždutės, televizoriai, taurė, šilelis, šilitui, snaigi ir dulkių siurbliai. Buvo šilelis pasirodo. Atsakymo, ne, pritariu. Žinotas lieka toks pats. Atsilyginkite tada jau. Tai mūsų klausimas yra, kas pavaizduota šiame JAV žemėlapyje. Taip. Čia balsavimo pasiskirstimas. Arba balsavimo pasiskirstimas. Bet raudonos. Taip, raudono. Čia teis spalvos. Aš dabar demokratai ir respublikonai. Aliaska. Havai, tik tais čia yra kitas spalva. O tai viena. Balsavimo pasiskirstimas kažkaip labai jau toj pusėje. Ne, aš manau, ne balsavimas. Raudoniau, tik tai dvi spalvos. Trys apskritai, trys dalykai, trys spalvos, ką tai gali reikšti. Ką dar galima arčiau pasižiūrėti? Gal labai mažai, kažko yra labai mažai. Ir gal keturios spalvos, čia yra baltas. Gal trys rasės, kokios vyrauja. Mėlyna, europietiška, geltona. Ne, tai jau kas Aliaskai ten tada vyrauja. Na, tai čia. Nu, jo. Gal kokios nors rinkimas gyvūnų pasiskirstymas. Rinkimai gal bus per daug paprastai. Rinkimai paprasta. Ne. O tai kas tada raudonis, čia tas baltas plėmas. Ir čia apygarbų tikslumus, prant, ežerai. Laukiam, man atrodo, atsilygino jums. Vienintelis variantas, kuris pas mus nuskambėjo, kuris neįtikino mūsų, tai pasiskirstimas pagal rinkimus. Rinkimai į... Ką? Prezidento rinkimai. Prezidento rinkimai. Kažkurio, labai, labai seniai, kurio mes neatsimenam. Nu, mes negalim užskaityti tokio atsakymo ir tuo labai džiaugiamės, bet vis dėlto teisingas atsakymas yra, tai yra žemėlapis vaizduojantis apygardas, kuriuose JAV negalima nusipirkti alkoholio. Raudonos yra visiškai negalima, geltonos yra su tam tikrais apribojimais ir mėlynos yra leidžiama. Blogit sveikatos mokslai, jums irgi nauja čia bus. Šiek tiek apie alkoholį reik žinot. Atsilyginot, rezultatas nesikeitė, 5-5, einame prie greitųjų klausimų. Kapitonai pasiruošė, 4 staigus klausimai. Pirmasis. Koks tai prietaisas? 1946 šio prietaiso pirmtakas buvo žmogaus ūgio, svėrė 340 kg ir kainavo 3000 JAV dolerių. Jais buvo aprūpinamos ligoninės ir kareivinės. Kompaktiškesni modeliai pasirodė 1967-aisiais. Dabar Jungtinės Amerikos Valstijos šio prietaiso naudojas 90% namų ūkių.
Taip, antro teiginio. Vaikų nebus. Skaičiuotuvas. Ligonės. Ir... Kalkuliatorius. Kodėl mes spėjau? Kodėl jis svėrė kažkada 340 kg? Nekėlėm klausimą, taip ne? Nekėlėm. Kad neprimu kalkuliatorių. Ir žiūriu sveikatos mokslus. Išradėjęs Percy Spenceris dirbo komponentus radarams gaminančio įmonę Raytheon. Pasakojama, kad tam tikrų momentų jų kišenį išsilydė šokoladą. Kita versija, kad dėkėtas sušilo prie magnetronų padėtas indas su pietumis. Mes manom, kad tai yra mikrobangų krasnelė. Nes jo pirminė paskėtis yra atšildyti maisto produktus. Sveikinam. Sveikatos mokslai. Išsiveržia į priekį. Antrasis klausimas. Koks tai kūrinys? Šią dainą Jozefas Haidnas 1797 metais parašė ir dedikavo Austrijos imperatoriui Pranciškui antrajam. 1841 trijų posmelių tekstą parašė poetas Augustas Heinrichas Hoffmanas von Fallerflebenas. Pirmame posime paminėta Klaipėda. Pagal dabartinę paskirtį, kūrinys pradėtas naudoti 1922. Taip. Vokietijos himnas. Deutschland, Deutschland, über alles, über alles in der Welt. Taip, tai Deutschland, Deutschland, über alles. Na, mokslai tarptautiniai. Kaupimės liko du. Nu, vienu galite išlyginti, staigiai dabar. Kas tai? Cheminė jos sudėtis būtų tokia. 79% anglies, 10,5% deguonės ir 10,5% vandenilio. Antrasis teiginys. Šis organinės kilmės mineralas pagal Helmą turi nuo 3-8% rūgšties, vadinamos jo paties vardu. Jo kietumas pagal moso skalę 2,5 retkarčius padėjo iki 3. Jo susidarimo laikas labai įvairus. Jungtinės Amerikos valstijos randamas susidaręs karbono periodu. Rusijoje permo, Austrijoje triaso, dar kitur kreidos, Baltijoje neogeno periodu. Jį dar antikoje mini Homeras, Platonas, Aristotelis, Plinijus vyresnysis Tacitas. Mes manom, kad tai yra gintaras. Buvo akcentuojama savybė įsielektrinti. Graikiškai jo pavadinimas elektron. Taip, tai gintaras. Ir tai buvo lemiama, mėlėjai. Oponentai, galim tik tai jūs paguosti kokiu nors paguodos klausimu, kurį jūs puikiai žinosit. Kas šis augalas? Kodėl juokitės? Jums augalai nei tema, sako. Ja? Nu, mėgstam. Morkas, obulis. tik tiek. Pirmasis teiginys. 1791 ispanų botanikas jį pavadino Dalija, švedų botaniko Anderso Dalo garbei. Jurginas. Rusiškai kitas botanikas jį pavadino botaniko Johano Georgijo garbei. Taip, tai Jurginas. Galėtų pridurti, kad lietuviškas šios gėlės pavadinimas primena vieną krikščionišką šventę, Jurginės ir taip toliau, taip toliau, gal šiaip daugiau nevardysiu. Sveikinam iš pirmojo teiginio, sveikatos mokslai įgėjo 5 taškus ir šiuo atveju deramai ir pelnytai laimėjo. Kviečiu kapitoną. Ši čia yra pačiam. Ivan, kapitonė sveikina. Kapitona, komanda sveikina vieną kitą. Sveikinam, sveikinam.
Thank you. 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 Thank